Kretingos Minija priima. Šiandien savo namų aikštėje svečius iš ne taip toli iš Plungės Babrungo ekipa Kretingos Minija prieš Plungės Babrungą. Tokia pirmos lygos centrinė šios savaitės dvikova. Į vidurį nutraukė perdavimą Valdas Jašmontas. Osava, proga turi čia Kretingos Minija, Šiogo Osava siunčia kamuolį šalia vartų. Osava prie kampinio gairelės ir standartinė situacija, kurią tikrai reikia pabandyti pasinaudoti. Tą ir daro Minija, Moralesas ten gelbsti savo komandą. Čiumpa kamuolį abiem rankomis, tolimas perdavimas. Čia vienas prieš vartininką ir 1-0. 1-0, muša kamuolį į vartus Henrike Devensas. Galia, du atsarginių žaidėjai suolo visą savo ekipą ir švenčia pirmąjį šių rungtynių įvartį Plungės Babrungas. Meikonas Moralesas ir Henrike Devensas. Dviejų brazilų tendemas čia. Nepavyksta perėti į taikės pusę Minijai. Dabar tą padaro jie, Gumbaravičius. Perdavimas čia ir virš vartus prie kamuolys. Kiek daugiau, tris kampinius spėjo pakelti kretingiškai čia. Dar viena tikrai nebloga proga. Pažiūrėsime, ką sumastė. Minijos klubošnikas Urba smūgiuoja pats kamuolį į vartus ir 1-1. Čia rikošetas. Ir 30-ąją rungtynių minutę lygina rezultatą Kretingos Minija. Standartinė situacija, kurią sėkmingai naudojasi dabar kretingiškai. Čia ją uždirbo. Šogo Osava Urba. Pasitė kamuolį ir jis nuo vieno iš Babrungo futbolininkų. Antrą sezoną jau Kretingos Minija žaidžiantis futbolininkas prieš tai porą metų Gargždų Bangos klube praleidęs. Čia dar vienas Babrungo kampinis ir 2-1. Tokia vartininko klaida. Pažiūrėkime dar kartą. 31 rungtynių minutė antruoju kampiniu Babrungas vėl išsiveržė į priekį. Nu kasgi nutiko čia? Pamušė kamuolį Brezgys. Antrąjį jo bandymą taip pat pavyko sustabdyti. Čia Rusys smūgiuoja kamuolį ir puikiai dirba savo komandos vartuose Eimantas Brezgys. Čia Henrike Devensas pasileidžia į priekį. Dar vienas išbandymas Brezgiui. Devensas ir 3-1. Apeina visus čia. Henrike Devensas ir Richardą Šveikauską ir Reinį Vilavičių ir galiausiai Eimantą Brezgį. Antrasis Devenso įvartis, trečiasis Babrungo įvartis. 3-1. Ir tai jau visai solidus pareiškimas. Rimtas pareiškimas ir tai toks jo šventimas čia. Leidimas kelti kamuolį duotas. Urba daug erdvės ten ir labai netikslus. Užpakeitė 17. Tai Vilių Putkų. Keitimas atliktas iškart po ilgosios pertraukos. Čia smūgis į vartus. Juška išsaugo kamuolį Minija. Juška šalia vartų. Čia smūgis. Prie minutę 3-1. 2 Devenso įvarčiai. 6 jau iš viso šiame pirmos lygos sezone antruoju rezultatyviausiu lygos futbolininkų tapo jis. Oi, koks smūgis čia. Čia toks smūgis. Gal dievų jo langus. Valdas Jašmontas. Tai čia finalinis Oresto Abramavičiaus švilpukas. Reiškia tiesiog Plungės Babrungas išsiveža 3 taškus. Iš Kretingos 3-1 laimi jie šį mačą.